Jau 14 kartą lapkričio 17 dieną Lietuvoje minima pasaulinė diena žuvusiems eismo įvykiuose atminti. Vilniuje Katedros aikštėje, Klaipėdoje Atgimimo aikštėje ir Panevėžyje Smėlynės gatvėje vyko socialinė akcija Neužgesk, kurios metu iš žvakučių buvo dėliojama didelė širdis. Tiek daug kelyje žuvusių. Atėjau juos pagerbti, uždegti žvakutę ir pasimels. Pranešė šiandien per radijo, kad pasaulyje per metus žūna kelyje 1 milijonas. Todėl, kad, kaip čia, prieš 13 metų buvo tokia nelaimė. Daugiau, nu ką, žuvo sūnus tada. Todėl, kad lapkričio 29 bus, kai 60 metų, kaip brolis žuvo Šiauliuose. Norėčiau sudalyvauti akcijoje šitoje, kad žmonės nepamirštų, kad tas transportas, eismas visas, jis yra sukurtas mūsų patogumui, o ne tam, kad žmonės būtų žalojami ten ir žūtų. Prieš 25 metų žuvo sūnus. Todėl ir atėjau, kaip ir visi, prisiminti, paminėti ir palinkėti, taip sakant, gyviem vairuotojim, kad važinėtų, vairuotų atsargiau, kad gyvenimas trumpas ir reikia jų naudotis, kol jaunas ir gyveni. Šios dienos paminėjimu siekiama dar kartą atkreipti visuomenės dėmesį į kiekvieno asmeninę atsakomybę už savo elgesį kelyje, kelių eismo taisyklių laikymasi tam, kad būtų išvengta beprasmių aukų. Visi praeiviai buvo kviečiami savo žvakutėmis prisidėti prie bendros širdies kūrimo.